sudėtis, Lekerauskas ir Krapikas. Pasakyčiau, tokia eksperimentinė sudėtis. O vilniečių gretose matau aikštėje Bačianską, Grygą, Vainauską, Darulį ir jaunąjį Kvedaravičių. Tai taipogi pagrindinės jėgos dar laukia savo eilės įeiti į aikštę. Tai vakar dienos rungtynės suteikė mums daug malonių gražių akimirkų. Pamatėme momentais ypatingai antrame kelinė gražų didmeistrišką krepšinį. Buvo tiesiog šio puikaus žaidimo festivalis, kuriame savo didmeistriškumą parodė ir keturi olimpiniai čempionai. Gerai jiems talkino ir kiti žaidėjai, kurie buvo aikštėje. Tai bene turbūt gražiausios rungtynės pastaruosiu metu. Prasižengia iš karto Darulis, aštuntasis numeris Darius Darulis, ir Sabonis turi progos pelnyti dar du taškus. 2-0 šiuo metu pirmauja žalgiriečiai. Pirma minutė. Įdomu, kaip po vakar dienos tokių intemtų emocingų rungtynių šiandien yra nusiteikę Kauno žalgiriečiai. Ir kaip pasiruošę kovoti su pajėgia komanda Vilniaus statybos krepšininkai. Įdomu, ar neišblėsų jo kovingumas, nes norėtų to tikėti. Ir kuo bus kovingesnės ir ryštingesnės rungtynės, to bus įdomiau mums kartu visiems stebėti šį susitikimą. Po Vainausko metimo 3-2 pirmauja kauniečiai. Rungtynėms teisėjo ta pati teisėjų pora, Gelovanis teisės iš Bilisio ir Vasilevskis, tarptautinės kategorijos teisės iš Minsko. Kurtinaitis. Lekerauskas nuramina draugus, kad žaisti ramiai. Manau, padarė reikiamas išvadas žalgiriečiai po vakar dienos susitikimo. Puikų pavyzdį vakar baigiantis rungtynėms parodė Sergejus Jovaiša, kuris daug kartų kamuolį perdavė Arvydui Saboniui ir būtent šio mūsų puikaus krepšininko dėka pergalę šventė žalgiriečiai. Vilniečiai darė viską, kad išdengtų Arvydą Sabonį. Aišku, sunkoka buvo ir Daruliui, ir Jankūnui, ir ypatingai Dambrauskui grumtis su šio vidurio polėjo. Bet vilniečiai mes jau minėjome vakar kartu su gerbiamu Stepu Butautu, kad vilniečiai buvo pasirinkę vakar labai teisingą taktiką. Žaidė visi vadinami centrai, atsitraukė toliau nuo krepšio, buvo sudarytos geros progos prasiveršti kitiems žaidėjams. Tai ir vis ypatingai rezultatyvių žaidimų žavėjo, taip kai dabar Sabonis, Šarūnas Marčiulionis savo komandos gerbėjus. Matau, Rimas Girskis sunerimęs po tokios aktyvios Arvydo Sabonio pradžios, prašo, kad įeitų į aikštę Virgilius Dambrauskas. Taip, Darulis aiškiai sutrikęs. Pripažinti, kad jam labai sunku. Slegia ir titulas Sabonį, ir žino, kad Sabonis susiteikęs ryštingai labai. Malonus faktas, kad ir Sabonis vakar, ypatingai ir Chomičius, patvirtino savo olimpinio čempiono vardą, šios titulus. Krapikas 9-2. Taip, šiandien pradžia visiškai kitokia, negu kad vakar dienos susitikime. Trečia minutė, 9-2 pirmauja Žalgiris. Krapikas. Taip, aikštėje matysime toj pat. Tai štai Zambrauską ir rezultatyviausią statybos žaidėją vakar dienos susitikime, Šarūną Marčiulionį. Puikiai žaidė vakar olimpinis čempionas, nusipelnęs sporto meistras Šarūnas Marčiulionis. Ir kai vakar pažymėjo sąjunginio sporto komiteto atstovas Ozervas, visi šie keturi mūsų krepšininkai 11 dieną jau išvyksta Jungtinės Amerikos valstijas. Ir ten mūsų šalies rinktinė žais serija susitikimo su amerikiečių klubais ir sugrįžinamus tik lapkričio pabaigoje. Gruodžio pirmą dieną jų laukia Europos čempionato atrankinės rungtynės su Lenkijos komanda. Karauskas 9-2, ketvirta minutė. Brazys. Taip, žalgiriečiai gavę turbūt tokį nurodymą, kad kiekvienu momentu kamuolį padėti atsitosi Sabonį, kad net patys kartais vengia atakuoti, kada yra gerose padėtise. Prasižengia Vainauskas. Statyba prasižengia trečią. Kurtinaitis. Tai vakar Sabonis nudžiugino mus visus tokiais puikiais, originaliais kamulio perdavimais. Na, labai buvo čia daug žaidėjų gražius. Šarūno Marčiulionio gestas pakėlė
Gintarą Krapiką. Taip, aikštėje varžovai už aikštės ribų draugai. Vakar po rungtynių, nors ir Vilniečiai truputėlį buvo susikrimtę, kad nepavyko nugalėti, jie žaidė gerai, bet po rungtynių visi draugiškai Vilniečiai nuskubėjo į viešbutį, kauniečiai į namus, tai draugiškai visi įsiskirstė po įtemptos kovos Kauno sporto halės arenoje. 9-2. Galbūt kartais kiti žmonės sukelia tokias nereikalingas emocijas tarp Žalgirio statybos. Štai, koks buvo puikus perdavimas, gaila, kad truputėlį netiksliai Sabonis atidavė kamuolį. Štai ir Marčiulionis parodė, kad jis taip pat gali staigiai atiduoti kamuolį draugui. Keičiasi žaidėjai statybos komandoje, Rolandas Knyza leidžia palsėti Alfredui Vainauskui, o baudos meta Arūnas Grigas, 10 numeris, 9-2. 9-3. Arūnas Grigas turi taiklę ranką. Vakarą nudžiugino jūs turbūt visus ir rezultatyvus Arūno Bačiansko žaidimas. Gerai žaidė, taiklė atakavo kauniečių krepšį. Nors sezono pradžioje taip nerimavome dėl jo. Ypatingai trūko jo metimo turbūt Minske, kada statyba žaidė su RTI komanda. Kurtinaitis. 3 taškus pelno Rimas Kurtinaitis. 12-4. 6 minutė. Marčiulionis. Pradžia truputėlį lėtoka tokia palyginus. Labai netaiklus Bačiansko metimas. Pabėgo Kurtinaitis. Krapikas nors ir suklupo paskutiniu momentu, bet 2 taškai skaityti. Paploja Krapiko ir Arvidas Sabonis. 14-4. 6 minutė. Būti pasivokęs dabar Šarūnas Marčiulionis, bet gal sveikila prieš audrą. Marčiulionis netoks žaidėjas, kad nusiramintų ir žaistų taip nekovingai, nerezultatyviai. Lietė kamuolį Brazys. Grigas, 3 taškai. Patvirtino Arūnas snaiperio vardą. Aišku, toks titulas nesuteikiamas po vieno metimo. Brazys. 16-7. Tai dabar čempionate bus pertrauka. Žalgiriečiai ruošis toliau čempionatoje Alytuje. Statybos krepšininkai neklystų stovyklos biržose. Po to mėnesio pabaigoje Alytuje bus surengtas turnyras, kuriame žais Žalgiris, Statybas, CSKA ir Almatos armijos sporto klubas. Malonu, kad abi mūsų komandos pradėjo dažniau. 3 taškus pelno Bačianskas. Pradėjo dažniau draugauti, rengti bendrus turnyrus. Tai tik į naudą visam mūsų Respublikos krepšiniui. Taigi dar kartą noriu paprašyti nedaryti tokių aistrų, kad tai pasigirsai skambučiai ir mums. Ir realiau žiūrėti į įvykius krepšinio aikštelėje Švisporte. 16-10, 7 minutę pirmauja Žalgiris. Dabrauskas prasižengė pirmą kartą. Sabonis pagalvojo, kad kamuolys turėtų atitekti statybai, nubėgo link savo krepšio. 2-2, nepagelbės, aišku, ir Šarūnas Marčiulionis. Nesutarė dabar tarpusė Dambrauskas ir Grigas. 2-2, paprasčiausias toks vaikiškas derinys, bet dažnai jį panaudoja ir aukščiausios klasės krepšininkai. 18-10. Aišku, statyba vakar atidavė labai daug jėgų. Marčiulionis pelno, atrodo, pirmosius 2 taškus. Taip, Marčiulionio pirmieji 2 taškai. 18-12. Štai jis atlaida. Brazys taip kovoja. Štai jis atlaidino Bačianską. Neišlaikė Bačianską, šoktelėjo. Brazys, Algirdas Brazys prie baudos metimo linijos. Jis ekrane buvo teisėjas iš Minsko Vasilevskis. Gitko Baltarusijos sąjunginio sporto komiteto darbuotojas, krepšinio skyriaus treneris. 19-12.
20-12. Marčiulionis, Dambrauskas. Vakar Dambrauskas taip pat taiklė atakavo iš toliau, tai vienintelė jam gera proga, nes po krepšių sunkoka būtų kovoti su Arvidu Saboniu. 20-14. Mačianskas. Čilionis, Rapikas, liko Sabonis. Tai dabar pamatysite metimą iš viršaus. 22-14. 11 taškas. Ir statyba šiandien pasirinko tokią lietoką pradžią. Ir manau, jinai neparanki vilniečiams, nes kauniečiai tokiame taktinėme žaidime, kada nedidelė sparta, yra žymiai geresnė situacija. Yra Arvidas Sabonis ir kiti žaidėjai, kaip pasižymi didelį meistriškumą. Štai kaip išmušė kamuolį paskutiniu metu. Gera proga, 2-1. Prasižengė Rimas Kurtinaitis. 22-14. Na, o šis žiūrovas turbūt aiškiai sumaišė sales, turbūt jam reikia būti skaitykloje. Prisimenat, vakar kalbėjom apie tos žmonės, kurie ateina į galę mados reikalų. Ir štai dabar tiesiog nesuprantama, kaip galima skaityti laikraštį, kada žaidžiamas krepšinis. Štai jums geriausia iliustracija apie kai kurios žiūrovus Kauno sporto halėje. 22-15. Aikštėje Rolandas Česna. Taip, būtent šis krepšininkas laimėjo auksinės rankos turnyrą Kaune. Prasižengė Marčiulionis. Taip, Marčiulionis prasižengė pirmą kartą. 22-15, 10 pirmo kėlinio minutę, pirmauja žalgiriečiai jau ir Chomičius aikštėje, Jovaiša. Puikus Sabonio perdavimas, Jovaiša dar tik įėjo aikštelę, taip dar nepasiruošęs kovai, bet puikiai žaidė dabar Chomičius, Jovaiša taip ryštingai, vesis gaila, atra, kad nepasisekė Sergejui. Na gaila todėl, kad taip ryštingai grūmėsi, kovėsi, visuomet kažkaip būna liūdna, kada žaidėjas po tokių pastangų negali pelnyti dviejų taškų. Vakar, pavyzdžiui, statybos komandoje gerai kovoja, aišku, Marčiulionio ir Bačiansko. Ir Knyza, kuris įėjo į aikštę ir kuris dabar rungtyniauja. Taip pat buvo kovingi ir kiti statybos krepšininkai. Dambrauskas. Taip, Dambrauskas visą laiką žaidžia kaip prie 6 metrų metimo linijos. Tai sudaro patogią situaciją su Marčiulioniui. Marčiulioniui dabar dengia Krapiką. Dambrauskas. Dambrauskas. Prašau, antrasis sėkmingas metimas. Iš 2-2 ir 4 taškai. 24-17. 11 minutė. Chomičius per daug susižavėjo kamulio varinėjimu. Ruošiasi įeiti vėlai aikštę Rimas Kurtinaitis ir matau rengiasi Gintaras Einikis. Tai daugiau, kad klaidų daro ir vienos ir kitos komandos. Ryštingai žaidžia Gintaras Krapikas, vakar jis gerai kovojo, gal šokusio kamuolį, galbūt netaip ryštingai ir atakodavo. Dabar šiandien nusprendė ir pats pelnyti taškus, o kad Gintaras gali juos pelnyti ypatingai iš po krepšio, tuo aš nebejoju. 26-17. Marčiulionis.
Taip, kažkodėl tai dabar visi keturi Vilniaus statybos krepšininkai visą laiką žiūri tik į Šarūną Marčiulionį. Dabrauskas. Štai, trečias kartas. 100% pataikymas. Dvidešimt šeši devyniolika, 12 minutė. Jovaiša. Dabrauskas gerai atakuoja ir surado. Gražus buvo perdavimas. Du kartus nepasisekė Grigui. Tai tokia pati situacija, kaip kad susirgėjome Jovaiša. Gintaras Einikis keičia Sabonį, o Kurtinaitis žais vietoje Gintaro Krapiko. Statybos komandos, štai 12 numeris. Labai norėjau, kad vakaris pasirodytų iš tai, bet to neleido rungtynio įga. Tai Arūnas Karnišovas. Bene pasperspektyviausias jaunasis Lietuvos krepšininkas. 2 metrai 4 centimetrai. Šalies jaunių rinktinės žaidėjas pabandė pirmą kartą atakuoti Juozo Mateikos auklėtinis. Puikiai pažįstų šį jaunųjų krepšininkų auklėtoje. 17 metų krepšininkas Tomičius pelno 3 taškus. Įdomu, kaip seksis Karnišovui. Patarčiau atkreipti dėmesį šį jauną statybos komandos žaidėją. 29-19, 13 minutė, pirmauja žalgiriečiai. Rimas Girskis išnaudoja, manau, gerą progą leisti parungtyniauti Karnišovui, juk pažaisti prieš olimpinius čempionus ir šalia Šarūno Marčiulionio labai naudinga šiam jaunam krepšininkui. Štai jis kovoja su Sergejumi Jovaiša. Gerų fizinių duomenų. Komičius. Nu, 13 numerė. Dvikovą laimėjo Marčiulionis, bet Dabrauskas tai truputėlį palaikė Komičius už rankos. Kągi savotiškos nedidelės gudrybės. Prasižengė Rimas Kurtinaitis. 29-19. Dabrauską keičia Darulis, o Vainauskas žais vietoj ko? Vietoj Karnišovo. Manau, kad Karnišovas netrukus vėl pasirodys aikštėje. Rimas Girskis dabar matau jam kažką patarė. Paprašė turbūt, kad nesikaršiuotų. To žaistų ilgiau su kamuoliu. 29-21. Kurtinaitis. Šiandien kauniečiai žaidžia visiškai kitaip. Prasižengia 14-asis Rolandas Šesna. Pirmą kartą prasižengia Šesna. Vilniečiai jau turi daugiau kaip 7 pražangas. Žalgiriečiai prasižengia tik 4 kartus. Algirdas Brazys. 30-21. Taip, žalgiriečiai, olimpiniai čempionai rytoj nuskubės į Maskvą. Kremlyje olimpiniam čempionams, prizininkams bus surinktas vyriausybinis priėmimas. Po to šeštadienį mūsų visus olimpiečius treneris pagerbs Vilniaus sporto rūmose, visą sportinę visuomenę. Aš dar kartą primenu jums, gerai sporto mėgėjai, kad šių olimpiečių pagerbimo ceremonialą įrašys Lietuvos televizija ir vakare jūs turbūt turėsite progą stebėti šias iškilmes. Na, o po to žalgiriečiai išvyksta į Belgiją, atsakomosios rungtynės su Briuselio Makabio komanda Europos taurės turnyre. Taip, neįskaito teisėjai nei taškų ir rodė, kad prieš pagaudamas kamuolį Vainauskas nustūmė Jovaišą. 30-21. Pačianskas. 31-21. Grigas. Jau, aš ataisiu. Apglėdęs tiesiog laiko atitveria Vainauską nuo savo krepšio. Kurtinaitis. Komičius.
patirtis. Šį kartą nugalėjo patirtis. 34-21. Šiandien vilniečiai klysta tokiose paprastose situacijose, kada kauniečiai atlieka tą vadinamą derinį 2-2. Marčiulionis, matau, palsėjo su Dambrausku. Vienauskas suranda spragą Žalgirio. Žalgirio krepšio 34-23, 15 minutė. Komičius gražiai suklaidino Česną, bet ir Česna pasirodo nepėšęs. Tai štai paskutiniu momentu taip išmušė gan techniškai Komičiui kamuolį. Kurtinaitis. Prasižengia Arūnas Grigas. Labai dažnai vilniečiai taip šoka į viršų, kada jos kauniečiai tik truputėlį pagazina, nori suklaidinti. Krapika žais vietoje Brazio. Baudas meta Rimas Kurtinaitis. 35-23. Kada jūs žiūrėsite šį vaizdo įrašą, žinosite, Žalgirio ir Maskvos Spartako futbolo komandų rungtynių rezultatą. Štai mes visi ir čia Kaune, sėdintys Kauno sporto žalėje, labai norėtume ir linkime Vilniaus Žalgirio komandai tik pergalės labai svarbiose rungtynėse. Tikėsimės, kad įsipildys mūsų norai. 36-25. Krapikas. Krapikas pelno 3 taškus. Gintaras Krapikas. 39-25. Ir taip pat Šarūnas Marčiulionis. Įsismagino Marčiulionis. Ketvirtasis taškas nedaug, bet pradėjo žaisti žymiai ryštingiau. Kvedaravičius ruošiasi įeiti į aikštę. Kurtinaitį, manau, truputėlį stumtelio, bet nieko nepadarysi. Labai gražus Bačiansko perdavimas Grigui. Tai vis dažniau. Ir mažesnėji krepšininkai, ne tik Arvydas Sabonis, taip tokiu būdu perdoda kamuolius. Einikis, dviejų vidurio polėjų dvikova. Šoktelio lyg Krapikas. Puikiai kova dėl kamuolio. Krapikas iš šios dienos, vakar dienos įskimė. Ir šiandien Gintaras Krapikas. Malonu, kad Gintaras dabar jau nesikaršiuoja eilę metų. Prisimenate, kad tik įeidavo šis dar jaunas kretingiškis į aikštę, taip pat norėdavo nustebinti visą pasaulį. Labai karšiuodavosi didelis, suprantamas buvo didelis noras, dabar jau žaidžia didmeziškai tarptu. Nes štai dar vis mūsų režisierius Vladas Boguševičius. Galbūt dar iš arčiau parodykite, gerbiamas režisierius, šį žmogų. Taip, tiesiog neįtikėtinas atvejis. Pirmas mano istorija, turbūt ir jūs taip nustebę žiūrite į tokį atvejį. Unikalas. 41-31. Prasižengia Vainauskas. Gelovanis. Ir parodys to gestu, kad metant lietė jo vaišos ranką Vainauskas. Sabonis keičia Einikį. Obrazdauskis turbūt pakeis jo vaišą. Taip, suprantu, nes jo vaiša Rimas Girskis. Galbūt nenori Rimas sutikti su teisėju, kad galbūt Vainauskas nelietė rankos. Taip, prie tai, kada būname patenkinti teisėjo sprendimu, nieko nepadarysi. Toks gyvenimas, toks sportas, toks krepšinis. 43-31, 17 minutė. Manas Brazdauskis. Savotiškas tos Lado Garasto gestas. Statybos komandos atžiūrį vakar Brazdauskis irgi mažai žaidė. Prieš sezoną šis krepšininkas rungtyniavo statybos komandos. Šarūnas Marčiulionis pelno 3 taškus. 44-34. Kažkur tai turiu vilties, kad antrame kelinėje vilniečiai turėtų dar taip spūstelėti ir sumažinti skirtumą, nors manau, kad Žalgiris šiandien nusiteikęs žymiai ryštingiau. Chomičiaus tolimas pataikymas 47-34 ir Rimas Girskis dar bando įkvėpti savo auklėtinius, nes lieka dar 2 minutės 40. Prašau, Vladas Garastas.
53-38 ir 35 sekundės iki kėlinio pabaigos. Rezultatyviausia abiejų komandų krepšininkai. Apylygus rezultatai, štai 13-12, 11-10. Taip žymiai ramesnės rungtynės šiandien. Pergalės prieš realiai įveikia mūsų varžovus. Aišku, kodėlgi nepabandžius nugalėti ir Žalgirį, ir CSKA, ne vieną kartą pavyko statybai, bet realesnė yra realesnės pergalės, pavyzdžiui, prieš RTI Minske, net du kartus pralaimėti, prieš Rygos VEFA, tokia nesėkmė namuose. Taigi, sakoma, geriau balandis rankoje negu realis danguje. Dar vieną minutę per traukėlę. Geriau, kaip apraižo, pamato krepšininkai. Na, įdomu, pavyks žalgiriečiams tai, kas sumanyta buvo minutės metu. Sanonis lieka dar 11 sekundžių, labai daug. Tikriausias pasiseks pataikyti iš toliau, pelnyti 3 taškus, ar 2 prieš 2. Puikiai Vainauskas numušė kamuolį. Kaip tai Chomičių kamuolys sprūsta iš rankų ir taškai, taip, 3 taškai. Jūs su to sutinkate ir taip turbūt yra natūralu. Kauniečių gretose daugiau pajėgesnių krepšininkų ir mums tik labai gražus buvo metimas. Taip, matote, kaip nusiminė Sabonis ir toj Padambrauskas tuo pasinaudoja 55-40. Taigi mūsų visiems belieka tik tikėtis, kad vilniečiai susikaups, antrame kelinė galbūt žais ryštingiau, bet, kaip aš minėjau, pirmame kelinė Žalgiris šiandien žaidžia žymiai geriau. Na, gal todėl, kad pasivesni yra statybos krepšininkų veiksmai. Įdomu, ką galvoja apie pirmą kėlinį, nes vakarą taip pat vyko rungtynės. Tarybos sąjungos nusipelnęs sporto meistras Justinas Lagunavičius, visiems jis gerai pažįstamas, puikus krepšininkas, dabar teoretikas, Lietuvos valstybinio kūno kultūros instituto. Įdomu, jūsų specialisto nuomonė. Nu, Vilniaus statyba ir vakar, ir šiandien pasirinko labai įdomią puolimo taktiką. Būtent sutraukti 4 žaidėjus prie galinės linijos, prie krepšio ir duoti Marčiulioniui, kuris labai techniškas ir pats labai pavojingas savo asmeniais prasivrėžimais, gerai matantis aikštę, sugebantis atiduoti bet kuriam aikštėje esančiam savo partneriui. Na ir vakar tiek kartų jie ten organizavo, tiek baigėsi gana grėsmingai. Ir mano nuomonė tik taip toks rezultatas vyruojantis vakar buvo dėl to, kad žalgiriečiai žaidė lyg tai norėdami kiekvienas asmeniškai atsikeršinti už jam įmestą metimą statybos komandos žaidėjus. Trūko tokių komandinių. Trūko komandinių, labai tik antram kelinį pradėjo pasinaudoti, na, Sabonio galimybėmis. Pirmą kelinį lyg užmiršę būdavo, jis nespėdavo dar bėgti. Na, Vilniečiai dar naudojosi ir dalėsim Sabonio lėtesnių grįžimų į gynybą. Tai visada greitam polime sugebėdavo prasiveršti. Nu, vis tiek Žalgiris turėtų, kaip sakant, paruošęs gerai savo gynybą ir gerai organizuodamas polime, vis dėlto prie visos pagarbos statybai. Nu, negalima, kaip sakant, sakyti, kad kovojo vakar labai gerai. Statybos komanda, vaikinai ryštingi, techniški, noras, veržimasis toksai buvo didelis. Ir nu, mūsų lietuviškas krepšinis, mūsų kita komanda Vilniuje, taip pat treneriai dirbantys, sugebantys paruošti, kaip reikiant krepšininkus. Tai malonu, kad tai vakar, nepasidavė, taip labai... Vakar labai maloniai žodžiais ir pažymėjo statybos kovingumą ir žalgiriečių tokie žaidimai patinka, visiems patiko turbūt ir sporto mėgėms, kurie dabar stebi šias rungtynes, štai tokia Sabonio perdavimai, toks ryštas buvo tikrai didmeistriškas krepšinis, ypatingai vakar tokie perdavimai ir jau krepšininkai demonstravo tokius triukus, tokie viską, ką yra išmokę. Galbūt antrame kelinė, nors dabar didokas galbūt ir skirtumas, bet manau, kad abiejų komandų žaidėjai ir vilniečiai, ir žalgiriečiai parodys vis dėlto tokį brandų gal krepšinį, nors šiandien aš, tai tokia buvo mano nuomonė, pirmame kelinė, statyba truputėlį ne ta. Tai turbūt natūralu. Gal ir pritruko, jeigu šiandien žalgiriečiai. Vakar irgi pirmas kelinys jų atiduota daug jėgos, antrajame kelinį parodė. Reiškia, žaidimo organizavimas pagal tą principą, kad Marčiulionis
ant savęs užtraukė gynėją ir paskui besiverždamas sugeba atiduoti. Ir visi metimai buvo organizuojami iš toliau. Tai po to į rungtynių pabaigą, kada pavargo metimų netikslumas atsirado ir nepasiteisint pradėjo tą taktiką, nes vis dėlto metimas jėgos truputėlį pritrūkus jau ranka sudirba. Tas pat ir šiandien matosi, žymiai rečiau bando organizuoti tą žaidimą su atmetimu tolimam, reiškia metimui kuriam nors ar Bačianskui, ar Grigui, ar kuriam nors. Šiandien didelė tokia sportinių įvykių diena. Vilniuje žaidžia Žalgirio futbolininkai labai svarbias rungtynės su Spartaku. Kada jau žiūrės sporto mėgėjai šį vaizdo įrašą? Dabar jie stebi tiesioginę transliaciją. Buvo tokia reakcija pertraukos metu. Sporto mėgėjai buvo tiesiog apgulę mūsų monitorių šią Kauno sporto galėje. Visiems įdomu, kaip sekasi žalgiriečiams. Aš palinkėjau jiems sėkmės. Ir štai dabar mane kolegos įrašo metu iš redakcijos informuoja, kad jau baigiantis, man atrodo taip, baigiantis pirmam keliniui, Žalgiris pirmąjį rezultatų 2-0. Tai reikia pranešti. Tai pranešti, tai pat pranešti. Dar kartą mes, aišku, visi kartu džiaugiamės su tais žiūrovais, kurie tada sėdėjo Vilniaus Žalgirio centrinėme stadione. Na, o čia ketvirta minutė antro kėlinio, 59-42. Ir mes, gerbiamas Justinai Lagunavičiui, sveikiname Žalgirio komandos futbolininką Arminą Narbeką, kuris įmušė du įvarčius. Tai jums irgi toks netikėtumas. Pastaruoju metu truputėlį jis buvo lyg ir šešėlyje, nes matyt, po ilgą laiko nebuvimo. Na, olimpinės žaidynės. Atitrūkęs, jį labai visi prižiūrėjo smarkiai, žinoma, labai malonu. 61-42. Ir štai jūs, gerbėjai sporto mėgėjai, girdėjote žiūrovų Kauno sporto galio reakciją, kada teisės informatorius paskelbė, kad Arminas Narbekas pelnė antrąjį vartį. Taip, kartu ir krepšinis, kartu ir futbolas. Kągi žaidžia mūsų reprezentacinės komandos. Penkta minutė, 61-42. Na, kągi, dabar daugiau dėmesio, aišku, skiriame krepšinį. Nežinau, kokia jūsų nuomonė, bet man atrodo, kad dabar abiejų komandų žaidėjai beskubėdami ir norėdami kai ką parodyti, gal net ir persistengia kartais, todėl tokių klaidelių. Tokių klaidų yra bereikalingų. Skubėti nėra ne vieniem, ne kitiem, kur statyba, žinoma, norėtų rezultatą šiek tiek sušvelninti, bet jie irgi per skubotumą daro klaidų ir pati ir nuovargio truputėlį jaučiasi, o žalgiriečiai nepagrįstų klaidų daro, vien tik per skubėjimą. Žinot, man, pavyzdžiui, patiko ir vakar, ir šiandien ypatingai sėkminga buvo tokio trijų metimų serija Dambrauskas. Jis išnaudoja viską, ką jis gali, nes po krepšiu jam maža vilties kažką taip nuveikti, o iš toli štai jis metė pirmą miglę, tris kartus visi jo metimai pasiekė tikslą. Štai dabar žaidžia ramiai, nesinervina, aišku, buvo sunku ir Daruliui, jaunam dar krepšininkui, nes jis ten to slegia ir Sabonio autoritetas, kitų metiškumas. Gal turbūt Sabonį nepasilikti po krepšiu. Vis tiek, jeigu žaidimas taip organizuojamas, kad reiškia, vis tiek bus atmetamas kamuolys toliau, tai jau vienas žaidėjas vis tiek paimtų. Negi taip jau jį galėtų aplošti Dambrauskas, dar esime, jeigu jisai išeitų jį šiek tiek, na, neleisti taip laisvai mėtyti. Na, gal tokie trenerių sumanimai, mes nežinome, gal patys. Šešta minutė, 63-44 ir prasižengia Arvydas Sabonis. Gelovanis parodė, kad kirto per rankas. Turbūt jūs praeityje sąjunginės kategorijos teisėjas. Teisėjams nesunkiaus turbūt rungtynės. Ne. Ne taip, kai vakar, pavyzdžiui, baigėsi. Ten buvo emocijų daug. Nu, patys žaidėjai kartais teisėją priverčia. Nu, kartais ne tai, kad suklysti, bet tokiuose savo elgesio, savo kokią nors repliką, provokuojančią elgesį kartais ir, nu, negam sakyti, kai net kad jie klaidas daro, bet toks kartais neužtikrintumas jaučiasi. Žaidėjo autoritetai kartais galbūt turi tokios įtakos. Pasikėtė žaidėjai dabar statyboje, šeštą minutę, 63-46. Aš vakar draugiškai paminėjau kolegai iš Leningrado, kad vilniečiai pastoviai, Marčiulionis ir Bačianskas, elgėsi neleistinai prie baudos metimo, stebėkim dabar. Dabar vienintelį kartą, kada Marčiulionis jokio judesio nepadarė.
O kiekvienu kitu atveju... Žodžiu, jūsų nuomonės daro judės ir liūdno metančiam žaidėjus. Jis sakė, jis bėjęs. Reikia patirties praeitėje teisėjusiu. O ką jūs būtumėte darę, pavyzdžiui, tokia atveju vietoj teisė? Įspėti reikia, ir jeigu jis vėl samūnį antrą kartą daro, arba apkartojimas, arba galima techniškai bada bus. Tai labai aišku. Jeigu neįmeti kartot, būtinai reikia duoti. Man atrodo taip, žaidėjai taip naudoja visokias savotiškas gudrybės, prisitaiko prie teisėjų, pastarėjai nieko nesako, tai ir bando įvairiausius būdus, tokios mažos gudrybės. Lygiai ir apeliavimas, reiškim, į teisėjo sprendimą, lygiai taip pat, kaip sureaguos teisėjas, jeigu jisai... Nu, per daug griežtų irgi nereikalinga už pirmą ten kokį pasakymą ar ten rankų... Teisė irgi žmonės? Žmonės, tai. Turi takos. Tai, mes galbėjai sporto mėgėjai taip atlėdėme kai kurias jums smulkmenas, aišku, jūs žinote, tokias truputėlį atitrūkome nuo žaidimo, bet skirtumas jau didokas. 67, netgi 68, 46, pirmauja Žalgiris, dar 13 minučių. Taip, akivaizdu, kad statyba vakar atidavė labai daug jėgų, štai dabar ruošiasi į teistelę Kvedaravičių, žaidžia jau ir Karnišovas, pavyzdžiui, ir jūsų kolega Stepas Būtautas, ir tokia kitų nuomonė, ir aš taip pat galvoju, kad pavyzdžiui, Karnišovas puikių duomenų krepšininkas, turintis gerą perspektyvą, aišku, viskas priklauso nuo paties. Kokia jūsų nuomonė įdomu? Aš dar kartą noriu pasakyti, kad mūsų treneriai sugeba jaunimą paruošti techniškai gerai, sugeba krepšinio mąstymą paruošti. Na, o fizinis pasirengimas paties sportininko yra asmeninis jau reikalas. Ir jeigu, aišku, truputėlį reikia svorio auginti, reikia raumenukų daugiau. 14 metų. Tai dabar pakrepčiau. Tuo mes sutariam kovoti su Visocku. Visockas jau prityrės krepšininkas. Svoris ir fizinė jėga. Na, o dabar pats Brazys sukliūdė savo geriausiam draugui, štai du draugai. Krapikas visą laiką rodo, jeigu perteklių. Kartais šis perteklis ir sukliūdo. Nieko nepadarysi, didžiulis noras. Taškus pelno Rolandas Knyza, 68-48. Lieka 12 minučių ir 50 sekundžių. Brazys, Brazdauskis, Kutinaitis, dabar aištė Visockas ir Krapikas. Statyboje jau daug jaunimo. Praktiškai tai jau antroji statybos komandos sudėtis, gal išskyrus labiausia prityrusi, tai Dambrauska. Ne, anksčiau prasižengė Algirdas Brazys. Atrodo, kad statybos komanda jau susitaikė su tam. Tai reikia būti realistų. Taupo jėgas, duoda jaunimui pabandyti. 30 taškų skirtumas ir Rimas Girskis, manau, elgėsi teisingai. Leidžia aikštelėje pabūti visiems žaidėjams. Jie turi gerą mokyklą šalia tokių. Tokiam jaunimui prieš olimpinius čempionus pažaisti, tai jau vien tik tai moralinis pasitenkinimas turi būti didelis. Na, o jeigu pavyksta dar savo sugebėjimas kažką tai pasiekti, tai čia... Kągi, o statybos gerbėjams belieka tik pasidžiaugti tuo faktu, mes irgi to labai džiaugiamės, kad vakar statyba parodė tikrą kovingą gražų krepšinį. Greitą žaidimą. Greitą, kuris taip nepadarytų gėdos aukščiausią lygą turbūt. Labai įdomi taktiniai sugebėjo primesti Žalgirį, dar kol iššifravo tą žaidimą, tęsėsi labai ilgai, tik pabaigo rungtynių ir, taip sakant, dėka didelių pastangų Sabonio. Nes neteisus dabar Einikė, suklydo Brazdauskis, perduodamas kamuolį, Einikė nieko kito neliko, nes jo oponentas šiame pozicijoje buvo žymiai greitesnis. 68-48 ir kaip nekeista, palyginus mažokai baudų. Po 5 kartus tik buvo yra prasižengę abi komandos. Tokios ypatingos kovos jau dabar nėra, nevyksta ir tik greitas pasirodo, tai matome, kad teisėjai nubaudė tyčinę pražangą Einikė. Knyza mes dvi baudas ir kamuolys atiteks Vilniečiam. Taip, kamuolys atitenka Vilniaus statybos komandos žaidėjams. Gerbiamas veteranė, štai jau eilę metų patekti į Kauno sporto žalę yra didžiulė problema, tiesiog kaip kažkokia tai premija, na, jūs kaip nusipelnę sporto meistrai, tie žmonės, kurie atidavė daug. Tai mes pirmame kelinė parodėme žiūrovai, sėdė G tribūnoje, manau, 6 ar 7 eilė. Nuramino nuo
Nu, aš netikiu, kad jis visiškai nežiūri. Gal aš jo nemačiau. Žiūri. Patikėkite mano žodžiais, nes tą faktą. Jūs vakare, pavyzdžiui, stebėdamas šias rungtynes, pirmame kelyje patys pamatysite. Na, faktas, bet kuris sukelia daug minčių. Tada gaila, gaila tada, kad liko už durų žmonių, kuris neturėjo galimybės patekti ir, na, galbūt ir nelabai ten, kaip sakant, švaistydamasis judesiais, bet pergyvena ir nori matyti ir negali matyti. Tada, žinoma, labai gaila. Nereikia geriau imti to bilietą, pasiūlyti kam nors kitam, kuris atlaukė, norėdamas patekti. Ilgai mes jam organizavome, bet, manau, neveltui. Šešta minutė, Rolandas Knyza meta baudas. 68-50. Ir 68-51. Vladas Garasas, Vidas Virbickas šiandien, manau, Vladas Garasas jaučiasi žymiai ramiau ant atsarginių žaidėjų suolelio savo vadovavimo poste. Vakar turbūt treneriui taip pat buvo sunkoka, taip pat kaip ir Rimui Girskiui. Labai geresnė padėtė, manau, buvo Rimas Girskis. Taip, bet turėjo ką prarasti ir tokios emocijos buvo teigiamas. Šiandien išėjimas Žalgirio į rungtynės parodė visai kitą nusiteikimą. Ne tai, kad tenais pavyko pirmieji 4-0 metimais ar panašiai, bet žaidimo drausmė, žaidimo toks, na, organizavimas, susikaupimas buvo matomas. Vakar atrodė, kad taip, nu, išėjo lyg pasimėtysim, atmėtysim ar panašiai. Dabar šalia, dabar rezultatai. Dabar šalia jauniausių statybos komandos žaidėjų. Štai įdomus toks darinys. Keturi patys jauniausi statybos žaidėjai ir olimpinė čempionas Šarūnas Marčiulionis. Nu, jis pavadovaut gali, jis pavadovaut. Man atrodo, jis net, matote, davė jam galimybę asmeniškai patiems parodyti savo sugebėjimus, pats pasilikęs atgal. Ir 68-53 po Knyzos metimo. Kartais būna taip, kada, pavyzdžiui, dabar turiu mintį žalgiriečius, kada jie pamato, kad jų varžovų gretose aikštėje pasirodė jauni krepšininkai, gal tai truputėlį ir nuramina. Aišku, nuramina. Bet tai neturėtų būti. Tokiem patyrusiam žaidėjam reikėtų žaisti. Tu, žinoma, nesityčiant, jeigu taip galim pasakyti, bet žaisti taip, kaip su rimtų priešininkų. Engėsi Komičius turbūt. Ta Komičius iš vis yra kovotojas. 70-53. Pirmavo Žalgiris lieka 10 minučių 12 sekundžių. Puikiai perdavė kamuolį Knyzą Daruliu ir Darulis nesutriko. Nors šalia buvo ir Brazdauskis, ir Visockas, ir Einigis, du tokie aukšti vyrai, kurie turi jau žymiai didesnę patirtį. Reiškia žaidžia tą žaidimą, ne. Turiu kamuolį ir būtinai aš pats mesiu, bet tas, kas yra aikštėje, tai jisai sprendžia, kaip davesti žaidimą, taip sakant, komandinį, ne grįnai vienam. Klysa truputėlį, 2-1. Prasižengia Algirdas Brazys. Ryštinga buvo statybos jaunųjų krepšininko ataka, galima taip pavadinti šios žaidėjus, manau, jie neužpiks ant mūsų aikštėje. Dar vienas olimpinis čempionas Rimas Kurtinaitis. Manau, Garasas, turbūt Žalgirio komandos treneris nenori rizikuoti. Dabar iš 20 liko 15. Dar 9 minutės, 28 sekundės. Ir būtent, kad štai šį sudėtį žaidžia labai kovingai. Jaunimas, jeigu taip galim pasakyti, nesiskaito su autoritetais ir tai malonu turbūt. Teisingai, bet tai nedaro garbės žalgiriečiams, kadangi, na, tas skubotumas, ne tai, kad jie dabar, taip sakant, silpnesnė ar panašiai, bet skubotumas, klaidų padarimas, nesužaidimas iki tikro metimo ir jau Sabonį rengia vėl. Taip, Sabonės tai ruošiasi įeiti aikštę. Na, nusprendė Žalgirio komandos treneriai, įleisdami aikštę olimpinius čempionus, patikrinti jaunųjų statybos krepšininkų tokį psichologinį pasiruošimą. 75-57. Na, o mes turėsime progos vėl stebėti efektingus Sabonio perdavimus. Brazdauskis meta baudas. Skirdamas atrodo toks solidus, vis tiek, 15 taškų tai nemažai, nors visko pasitaiko.
Mums pasiekė tokia žinia, gerbiamas veteranė, kad jūs Volkovą puikiai pažįstate, Volkovą, olimpinį čempioną. Pasirodo, Volkovas, nepaisant CSKA komandos norų didelių, jau žaidžia Kievo Sraigtelį. Nu, matyt, jis pasielgė taip, kaip ir Tichonenko, tas laikotarpis, kuriem jis buvo atlikdamas karinę tarnybą. Ir savo kolektyvo patriotai grįžo į, galėsime aptarti, Tichonenko į Almatą. Ne tokio aukšto lygio komanda buvusią, taip, kad... Ir tuo pačiu, žinote, jau praėjusiais metais prisiminate, kokios buvo dvikovos tarp Žalgirio ir Sraigtelio komandos ir dabar, da, kada atėjo Volkovas į Sraigtelį, būtent matau, kad Sraigtelis būtent įsimaišys į šitą ginčią tarp Žalgirio CSKA komandų ir labai bus rimtas priešininkas. Be to ir Almatos armijos sporto klubas pradėjo daug žadžiančią čempionatą, nors galima tai pasakyti, kad visi debiutantai tai buvo mistvertai, Donetsko šasiorą prisimė, jie pradeda sėkingai finišas idėjant. Nu, patirties trūkumas pradžia entuziazmas visą daug duoda to pradiniam startiniam šitam čempionato pradžioj. 77-59, 8 minutės ir 8 sekundės. Sabonis, Kurtinaitis, Komičius, Brazdaučius ir Brazys. Darulis, Kurtinaitis. O ką galima pasakyti apie tokį metimą? Puiku, gražu, efektinga. Bet bėgimas jo dar yra atsargus. Na, aišku, saugosi Arvidas trauma, rimta buvo trauma. Reikia galvoti apie atės, iš tai mūsų... Jam labai reikia atsargiai tokius efektingus metimus. Na, kada nieko nėra po krepšių iš priešingos komandos, bet jeigu yra žmonių daug ir taip, tokiais atvejais gali netikėtas, nepatogi kūno padėtis. Tai jau paprastai be ypatingo efekto. 79-59, 7 minutės. Atidavimas toks. Puikus perdavimas. Man atrodo dabar, kol mes čia truputėlį filosofavome, diskutavome apie komandas, apie galimybę, žaidimas pagyvėjo, tapo įdomesnį. Ir lyg žargaliečiai vėl susikaupė. Na, matyt, tas atsitiko. Taip, Sabonis, Komičius, Kurtinaitis, Jovaiša. Taip, nusipelnęs vartininkas. Aikštėje Vilmantas Jankūnas statybos komandoje. Žinot, prisimenu, jūs turbūt stebėjote statybos komandos rungtynės su Rygos Vefu Vilniaus sporto rūmuose ir ypatingai mūsų aišku apylėtas jų pralaimėjimas antrasis, nes Vefas buvo tada tikrai įveikiamas. Ir žinot, ką aš noriu pasakyti. Jeigu pernai mes taip džiaugiamės Jankūno pažangą, tai šiemet kažkaip tai šis krepšininkas, nežinom kodėl, kažkaip visiškai netobulėjo per vasarą. Aišku, gal tai laikinas dalykas, krizė, jaunas dar sportininkas, bet matyt, aišku, gal mes per greitai norime, kai jis gerai žaistų. Matyt, reikia laiko truputėlį, gal tas toks staigus šokelėjimas buvo jaunas, na, gal ir pats truputėlį apsiko, sunku pasakyti, bet dirbti reikalinga daugiau, matyt, reikalinga individualiai daugiau dirbti. Lieka dar 7 minutės, 80-59. Kažkaip satinėjo žiūrovai, pamatė, kad iš tai vėl pasirodė pagrindiniai žaidėjai. Taip, niekaip negali pelnyti taškų. Karnišovas labai stengiasi, taip jaunas krepšininkas, mes paminėjome, kad tai labai perspektyvus žaidėjas. Tu reikia jį turbūt ir suprasti. Tai būna visada įsimintini. Rimas Girskis turbūt elgėsi, na, atrodė, kad pakeis jis... Karnišova, tai Vainauskas buvo priejas prie trenerio. Ne, bet nusprendė leisti dar pažaisti jaunam krepšininkui. Grygas, 3-2, netgi 4-2. Marcilionis. Tai teisingiausias sprendimas, nes po krepšių buvo daug žaidėjų. 80-61. Tokia kova. Neturėjo jokį vilčių Jankūnas, nors jeigu būtų gerai užsėmęs padėti, truputėlį atitvėrė Sabonį, gal ir galėjo kovoti dėl kamerą. Atitvert labai sudėtinga. Svoris ir įžys jau čia ryškai jausis, kad norės ar prilaikyti. 82-61, pirmajo Žalgiris. 6 minutės ir 10 sekundžių. Marcilionė.
Dabar... Savo 30 taškų. Ne, 15 taškų dar pelnė Marčiulionis. Mažai rungtyniavo pirmame kelinėje. Vakar žaidė spūdingai. Labai rezultatyviai. 82-63. Radauskis pasižengė pirmą kartą. Baudas mes dabar statybos krepšininkai, nes jau abi komandas prasižengė po 8 kartus. Ir štai dabar Karnišovas turi progą pelnyti tašką, netgi taškus. Pirmasis taškas. Vienas, vienas. Vienas taškas. Paskubėjo truputėlį. Taip įmetė pirmą baudą, po to jau metė taip nelabai susikaupęs. 82-64. Sabonis. Marčiulionis. Komičius. Gražus Marčiulionio metimas. Ruošiasi ateikštė Rolandas Česna. Labai daug nesipai perdavė. Labai jau daug klaidų. Skubėti reikia protingai. Taip. Taip galima pasakyti. Marčiulionis išėjama jau. Marčiulionis sėdasi palsėti. Štai Česna, Kvedaravičius, Grygas, Jankūnas ir Karnišovas. Jaunimas prieš nusipelnusius sporto meistrus. Grygas. Karnišovas. Jovaiša. Sipinaitis. Manau, be reikalo sunku, kad tai buvo. Jau tokia sudėtyje sunku pagauti kamuolį iš to. 3 sekundės, gali per greitai. Komičius. Dar viena greita kontrataka. O dabar Komičius galėjo perduoti kamuolį po krepšį Jovaišai. Aišku, iš šalies lengva pasakyti. Mums tai pramiai stebinti susitikimą. 82-66. Žalgiriečiai leidžia aikštelę. Jauną žaidėją Taurą Stumbrį. Prisimenate jo tėtį? Kartu teko žaisti? Žaidėm 54 metais. Kaip tik jo buvo pradžia Leningrade. Antanas Stumbrį. 8 miestų turnyre ir susitikime su Bulgarais. Tarp respublikinės varžybos. Tai jau buvo puikiai. Startas mano buvo finišas. Da, galiu pasakyti sporto mėgėjams, galbūt prisimenate, tik kurie žiūrėjo sporto studiją skirtą Lietuvos sporto istorijos pasiekimams. Justinas Lagunačius parodė savo sportininko biletą. Mes pasiūlėme, kad tokios biletus išduotų. Kiek žinau, Justinas Lagunačius rodė man ne vieną kartą svečiavosi pas jį. Surinkęs daug įvairiausių domenų, laikrašių iškarpos, medalį, apdovanojimai, diplomai, na, savotiška enciklopedija. Baigiant institutą, kursinis darbas buvo pradžia Lietuvos krepšinio istorijos. Dabar yra jau knygos išleistos, a tuo metu turėjome iš senų žurnalų, laikraščių, daug surinkę, nu, daug atsiminėm patys nuo 37 metų. A iki 37 metų buvo krepšinio 15 metų tik praėję Lietuvos krepšinio. Lieka dabar 4 minutės ir 23 sekundės, 85-68, Kurtinaitis sukerta per rankas Jankūnui. Kurtinaitis visos baudos šiandien tokios, jam pačiam kelia daug abejonių. Na, jis tokias netokingų judesių dažniausiai padaro. Jeigu bandytų perimti kamuolį arba, bet toks, atrodo, mostelis ir visos baudos, kiek buvo tokios nelabai. 85-69. Na, dabar žaidžia lygiai. Štai 15 taškų skirtumas jau kiek laiko išlieka. Stumbrys. Jovaiša. Ir šiandien, aš ir man kelinėje atkreipiu dėmesį tai, kad šiandien žalgiriečiai labai dažnai ir sėkmingai baigė tą vadinamą derinį, kurį mes krepšininkai vadinam 2 prieš 2. Nu, ta... Senas, bet patikimas. Patikimas ir jeigu netikėtai staigiai užklupus, nespėjus pasikeisti, jeigu visi lik kiti žaidėjai išvesti į kitą pusę aikštės, likus 2 prieš 2, vilties jokios nėra, nes pagelbėti niek negali. Pasikėtė žaidėjai statyboje, išėjo Dambrauskas, Marčiulionis,
viena ir viena, 87 ir 91. Užsvara turi būti teisingai atliekama, nes daugelį atvejų tai būna blokavimas. Šiolinis pelno 19 tašką. Manau, kad dar laiko yra, jis pelnys daugiau kaip 20 taškų. Tokia jo dabar jau. Tai buvo Žalgirio kontrataka, taip kai mokamajame pilna. Dabar stebė šį susitikimą, aišku, jaunieji krepšininkai, jų treneriai galima pasimokyti. Svarbu, aišku, buvo pirmasis Sabonio perdavimas. Taip. Kas yra pagrindinis turbūt, pagrindinė atveju polimo fazė. Labai greit prasižengė. Žalgiriečiai virš Šarūnas Marčiulionis prie baudos metimo linijos. Tai Šarūnas Marčiulionis, kiek mes jau jį pažįstame, nesvarbu, kokio lygio būtų rungtynės ir kaip jau baigtų, štai suklydo Sabonis, žiūrėjo, kaip Dambrauskas nekliudomai pelno 2 taškus, 89-74. Taigi Šarūnas visuomet žaidžia bet kokiame lygio, tai taip su puiki savybė turbūt. Leidžia truputėlį Sabonį pastumdyti rankas padaugiai greikalą. Bet žinot ką, jūs, pavyzdžiui, pažiūrėti galbūt ir teisėjo praeitie buvo sakymi. Man patinka, kad Sabonis nepaisant, kad beveik 20 taškų skirtumas žaidžia, taip pat kaip ir Marčiulionis pelno taškus. Ir kitulį būtų žaidžia. Ir rodo, kad su juo reikia skaitytis, nesvarbu, kas būtų rezultatas. 91-76. Lygiai 3 minutės iki rungtynių pabaigos. Mano žiūrovai ten pradės skanduoti 100-100. Tokia jo jūtelė, tokia nori. 3 minutės. Labai klysta, nežinau, bet vilniečiai be reikalo turbūt ir skuba retkarčiais. 93-76. Minutės per daugelės paprašyti. Tai pabraižo, parodo. Tai toksai... Tokia kadangi nuotaika. Tai yra komanda, kad jis gali toj pat jam tekti išeiti į aikštę, jis turi žinoti, apie ką kalba, kokį duodami nurodymai, kaip teks toliau žaisti. Turi kiekvieną žinoti žaidėjų. Na ir truputėlį suburia. Drausmina. Vis dėlto krepšinis, vis dėlto komandinis žaidimas. 93-76. Grigas. Atsirodo rungtynių pabaigos. Nuovargis turėjo metimį. Sabonis, Kurtinaitis. Nu, labai jau aiškiai Kurtinaitis perduoda kamuolį, kol nuskrėja iki adresato, šiuo metu iki Brazdauskio. Visi mato. Sabonis norėjo sužaisti efektingai, gal ir nereikia, labai daug žaidėjų štai. Tiesiog kovoja ir glėdamas ant grindų Arvidas. Kurtinaitis. O dabar techniško reikėjo duoti Marčiulionį. Įdomus taip, atakai sukliudyta. Čia turėjau skaityti. Suskaityti, 2 taškus reikėjo. Vienas girsis. Man atrodo, kad jis keitė, nes Žalgiris įmetė kamlį iš tai užgalinės linijos. Taip, Stumbrys labai jaudinasi, 93-88. Toks chaotiškas dabar žaidimas. Taip. Dar viena pražanga Kurtinaičiui, 93-90. Jau ambicijos pradeda reiškis ir nervai, bereikalingai. Kurtinaičius prasižengė kartą pelnė 12 taškų. Lieka 1 minutė 34 sekundės, baudas mes Kepnišovas. Trafikas aštėje. Nieko nepadarysi, reikia ir emocijų. Emocijų. Kokios rungtynės be emocijų. 93-90. Valdys save reikia. Susidaro dabar toks įspūdis, kad vienas ir Sabonis kovoja aikštėje. Kauniečių kamuolys. Nu, kiti kovoja, bet per skuba. Nu, teisėjai dabar pasileido. Tikras. Jau nelabai rimtas toks požiūris ir bauda nenušilpė. Viena minutė ir 15 sekundžių. 93-81. Jauno krepšininko klaida, tikėsime, kad bus padarytos išvados vakare, kviečiame Taurą taip ramiau pasižiūrėti. Nuraminti reikia. Taip reikia nuraminti. Vladas Garastas
Paprašom minutės pertraukėlės ir galima dabar pagirti vilniečius, kad pasinaudojo tokio kauniečio nerūpestingumu. Taigi, kaip minėjau, dabar abi mūsų komandos stovyklaus, ruošės ir artimiausios rungtynės, aišku, įskaitant Žalgirio rungtynės Briuselėje Europos taurės turnyre, tik tai gruodžio mėnesio pradžioje. Ir statyba, ir Žalgiris žais namuose. Jo vaša. Marčiulionis, 39 sekundės, Grigas dar sumažina skirtumą, 93-85. Jo vaša. Jo, viša, kaip ir vakar, turėtų nuraminti savo draugus. Kągi, baigėsi rungtynės, gerbiamas veteranė. Dėkuoju jums už mintis, kurios turbūt bus naudingos ir žaidėjams, ir jauniesiams krepšininkams, ir žiūrovams. Didelis ir neįpratę dalyvauti. Ačiū. Lieka 15 sekundžio. Algirdas Brazys. Kauniečiai, kaip ir CSKA, Almatos armijos sporto klubas ir Stroitelis, bus tarp lyderių prieš šią pertrauką ir po jos. Taigi mūsų lauks atkaklios kovos gruodžio pradžioje. Be to, lapkričio 19 dieną paaiškės ir tikėsimės, kad Briuselyje rungtynės baigsis sėkmingai. Paaiškės tas ketvertas,